सुरेर्वन्दितपादपद्मं ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। Klausimas turėtų būti nebe kur tu Mariau, o kodėl Mariau taip apsėdęs pusę 7 ryto Indijai geri sviestą iš puoduko. O atsakymas būtų paprastas, atvažiavau tiesiog pasidaryti tokį tikrą tradicinį pančakarmos organizmo valymo, gydymo, nežinau, procedūrą, žodžiu, pančakarma. Kas nežino, tai čia tokia senovinė ajurvedinė procedūra, kuri trunka apie mėnesį laiko. Nes sveikata paskutinius mėnesius pas mane tai buvo tokia, tai galvoju, yra šansas, reikia atvažiuot, prasivalyt kūną, prasibudint dušę ir nuramint protą. Va tokioj aplinkoj. Tai šiandien buvo bendrai 5. gydymo diena, jų bus apie 30. Sviesto gėrimo 2 diena. Vakar geriau 60 ml, šiandien 120, tai jau toks pasijuto skirtumas, jau ne keliais maukais įkali. Dar manau pasijus, kai pradėsiu virškint aš jį ir apsunksiu. Tai kai gerai negauni nieko valgyti išskyrus paprastą ryžių košę su druska, kad palaikyt gyvybę, pulsą, kad tas gy įsigertų ten visur. Ir kuo ilgiau tą gy gersi dienų, tai tuo giliau jisai patenka į organizmą ir absorbuoja ten visokius toksinus, šlakus, ten sunkiuosius, lengvuosius metalus, nu visokie. Purva. Nežinau, kiek jo pas mane bus matyti. Tai va, nežinau, kiek aš čia ko parodysiu. Gyvenu taip paprastai, vat, kaimukas, fermytė. Procedūros vyksta, jogos, meditacijos, vaikštinėjai. Aplinkui jokio miesto didelio nėra. Paprastas gyvenimas. Kažką parodysiu, kaip visą laiką. Minimaliai, kukliai šį kartą.
Turim va tokią va lūšnelę. Viskas įskaičiuota, televizorius įskaičiuotas, ventiliatorius įskaičiuotas, kondicionierius įskaičiuotas, net kalendorius įskaičiuotas, kibiras, aišku, kad įskaičiuotas, net tualetinė yra. Tai va ir gyvenu čia. Ką nuo išgėrimo praėjo dabar 4, tai 8 valandas gal kažkur. 8. Tai jau taip jau visai valgyčiau, tai einu košės. Įkalsiu tos skanios, druską, ryžių košės. Ten ne košė, ten sriuba. Toks valgomasis, ateina, atsisėda ir tau atneša, ką jau tau ten reikia valgyti tą dieną. Eilinę dieną ten kas paruošta pietums, pusryčiams, vakarieniai. Pagal tavo ten dietą, alergiją, viskas susižiūri. Šiandien laukiu košės, šliurpalo, aš taip vadinu tokią. Nes ten net nėra košė, ten realiai ryžiai ir vanduo ir druskos gauni įsidėti, kiek nori. Yummy. Pasisūdau biškį su vandeniu, druskinu. Nu ką, skanaus man. Kaip nuo vakaro nevalgius. Tikrai skanu. Aš jaučiu, tai pradėsiu vertinti normalų maistą, kai šitas baigsis etapas. Oi, kaip prisivalgiau, šliurpalo, oi. Toks sotus. Aš šiaip tai pavalgiau. Vakar aš 4 kartus valgiau tą košę. Ir šiaip reiktų kokius 2-3 apsiribot, bet kažkaip anksti pradėjau vakar labai greit suviršinu tą gy. Šiandien po 8 valandų va tik tais. Rytoj 108 gersiu. Tai iš vis jaučiu iki vakaro, aš nenorėsiu nieko. Einam biškį į kaimą praseit. Kas čia verkia, šunelis koks. Šuneli, kur tu verki? Aiva. Ko tu verki? Viskas gerai? Uodega vizga? Normaliai. Duoda gal čia valgyti. Šiaip tai nemažai čia šunų valkataujančių. Turint omeny, kad čia toks kaimas. Bet naktį, kai duoda jie čia pjautis, tai baisu, aš nežinau. Ar ten jie tarpusai pjaunas, ar ten juos kas pjauna. Baisu, klausysiu, kaip iš siaubo filmo. Mėgi, prabundi kažkur staugia ten. Tiesiog. Šiaip čia būtų visai gerai vaikščiot, nes eismo nėra daug, bet keliai labai blogi.
žvyras, smėlis ir dulka bile kaip. Nu ir dar šita stotelė tokia nelabai kažką. Ką čia reiškia? Nežinau. Komunizmo rankos ilgos. Šiaip čia su Keralos valstijai, tai tokia bele kaip žalia, gyvūnai, palmės, bananai ir užterštumas jaučias toks kaip Indijai, tai labai padorus. Ir šitos voverės žiauriai įdomios, nes dabar girdit čiulbėjimą. Galvot, kad čia paukščiai? Ne, čia voverės. Šią dieną einu ir galvoju, čia paukštis taip čiulba, pakeliu galvą ir voverė čia. Ir šiandien buvo atėjus pas mane. Bandė patekti į kambarį, bet nepraėjo pro uodų tinklą. Uodai kažkaip praeina, bet voverės nepraeina. Nu va, daug gražesnė stotelė. Su atšvaitais, vat kokiais plytelėm išklota marmuras. Matysi patamsi, neatsitrenksi. Tikrai geresnė už aną. Bet įdomi ta Indija. Vienam gale keliauja, visur ten būna svastikos. Atvarai kitą galą kūjų su pjautuvu. Nebūtinai čia kažką blogo, reiškia, mums tai gal asocijuos kažkuo tais baisiu. Pastebėjau, kad šitos kaukės jie kabina ant va kažkokių statybų, kur kažkas vyksta. Ant medžių pasėtų, mačiau, ten buvo palmės pasėtos ar bananai šviežiai irgi šitie pakabinti. Baubai, gal kad kokia bloga akė atbaidytų. Ar šiaip, kad sėkmingai viskas eitų, kaip pas mus vainiką kabina. Kai stogą ten uždengia ar ką. Tai čia tokius dėmonus. Čia va krautuvėlė prie centro. Nes mano naujos basutės, jos Naikų vardu. Renka dulkes pamažu. Toliau nesugalvojau, todėl dar nerimuoju. Ai, žodžiu, einu ilsėtis. Čia ir taip išvaiščiau energijos vaikščiant. Dar reikia ištverti šitą dieną. Ši visai gerai einas. Ar užtenka šviesos, ar matausi? Valtamaikį užsidėjau, kad nereiktų jungti lempas labai ryškiai. Tai va, rytoj vėl gersiu giją. Sviestuką. Tai mano geriamas gyja yra dar su granatų sėklų ekstraktu, su imbiero ekstraktu, su
pipiro ir dar kažkokiam žalėm. Nėra, kad tu tiesiog jį geri, jis ten jau daro. Šiaip gy yra pagrindinis, kuris ten daro visus reikalus, įsiskarbė į visas tas ląsteles, kaulus ir visur kitur. Bet dar pagal tavo poreikius tiesiog mineralizuoja, sakykime, tą gy, kad potencija būtų stipresnė. Tai va, rytoj 180 ml. Tai va, tai jeigu jums neįdomu mano progresas ir čia šitas pančakarmas, visas gydymas, tai gal kokį gerą vakaro šou dabar rodo, gali tiesiog jungtis. O jeigu įdomu, tai žiūrėkit toliau, vat eisiu iš gulto, toliau kažkokią kitą dieną parodysiu. Gal rytoj vėl filmuosiu, o gal po kokių 2-3 dienų kažką tais parodysiu, kaip jau vemiu, nes čia yra tokios bus procedūros. Arba viduriuosiu, nežinau, kažką, kad įtraukt, kad biškai stimuliuot tai serotoninus ir dopaminus jums bežiūrint, kad nebūtų vien tik tais čia pasivaikščiojimai tarp palmių. Tai va, kita diena jau čia pat. 3, 2, 1. Ką įveiktas 3 gy lygis. Taip geriau neragaudamas, tik paskutinis gurkšnis jau toks reikėjo įkvėpimų ir... Bet normaliai. Paskui duoda tokių razinkų saldžių ir ten tas jų cukrus džegerį, tai numuša. Ir vandens dar duoda. Citrinavos, tai kad ne tai būtų šlykštų prieš tai. Čia kaip koks tekilos gerimo procesas. Ką reik pasieit ir eit dar jogą pasivoliot, pažiūrėt ar net pilsiu aš to aliejaus ant kilimėlio. Atvarė fotografas, daro fotošūtą viso retryto ir spėkit, ką pasirinko kaip modelį. Tai aš čia turiu apsimest, kad kažką sėdžiu, rašau, kad skaitau, atseit suprantu angliškai. Ir mane fotkina. 30 metų prireikė, kad išsipildytų svajonę tapt modeliu pagaliau. Tikiuosi pakeis veidas spalvobiškai rudesnį, nes tikrai atbaidys žmonės čia atvykti. Arba kaip tik pasirinko patį balčiausią žmogų, kad taip parodytų, kokie čia atvažiuoja. Klausėt, kaip sekas šiandien su gytai, visai neblogai, bet tik pasigyriau pusę pirmos, kad oi, sakau, kaip gerai ten kolegai čia irgi, kur gydos, sakau, kaip gerai, jaučiuos, nesunku, energijos yra, nenoriu valgyti. Ir pradėjau kažkokio pusvalandžio pykint. Bet čia irgi normalus simptomas. Tai biškai pagėriau su imbieru vandens, lyg apmažėjo, bet nuvariu pavalgyti birzgalo tos ryžių marmalėnės. Ne, normali ten ryžių sriuba. Ir viskas normalizavos, ir sotu, ir gerai viskas, va. Sijoną net užsidėjau fotošūtui, tokį sarongą. Ką, rytoj dar laukia 200 mililitrų. Einu nusimaudyt. Karšta šiandien kažkaip, čia vis laik karšta, bet šiandien kažkaip dar labiau karšta. Limpo. Labas rytas, labas rytas.
Argi pachmielas jau padarytas? Ne, dar nepadarytas. Einu daryt 200 ml. Be visas tas procesas, reikia žiūrėti į rytus atsisukus būt. Užriša akis tam, kad nematytum to sviesto, nes šleikštulį sukelia didesnį gal dėl to. O šitą reikia nešiot, kad ant galvos, kad neperpūstų, nes tipo pažeidžiamesnis būna. Tai vat, tokie dalykėliai. सर्वरोगनिवारकम् आयुर्वेदप्रवर्तानाम् ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। Šiaip išgerimo prasme nepasakyčiau, kad buvo sunkiau negu vakar, nes viskas vienoj stiklinėj tik didesniai. Vakar buvo pilna ir šiandien pilna, tik didesnė. Bijau, kad bus per dvi skaidyta ir tada reikės sustot išgerus pirmą ir tada antrą, nes geriausia tiesiog vienu užsivertimu ir taip nusiteikia, neragauja ir varai. Nes paskutinis gurkšnis lieka man, kažkaip jau nepajėgui, oro pritrūksta, tai jau būna toks kažkiek šlikštokas. Bet paskui biškį vandenėlių nuplauni ir to saldumyno duoda ir norma. Aišku, ar norma, tai pasimatys dienos bėgi, nes vakar tai realiai net nebuvau alkanas. Niekada. Pirmą porciją košės valgiau, nes kažkiek pykino, o paskui vakare dariau pavalgyti ten gal valandą prieš miegą, kad tiesiog turėt kažkokių resursų savybiški, bet irgi nebuvo, kad labai norėjau. Šiaip jogą turbūt ten nedarysiu šiandien, nes vakar nuėjau dar. Bet ten vis tiek daug ir gulimom pozom ir visaip darytos pratimus jau negerai, nes jeigu kažkas horizontaliai, tai iš karto skausmas, reikia vaikščiot dabar, kokį pusvalandį bent pavaikščiot, paskui jau kažką eisiu pasėdėt. Svarbu nemiegot, nes tada sustoja virškinimas ir kuo mažiau gulėt. Sėdėt tokiai, biškį pavaikštai, vėl pasėdė. Ką jūs, raudonakiai, neišleidžia jūsų laisvę. Čia dar yra puštelių kažkokių. Šiaip kai atvažiavau pirmą dieną ir kalbėjau su daktare, sakė, kad čia buvo lietuvis ar lietuviai, kurie vat šitam prūdė čia jų iškastam. Nežinau, čia turbūt vandenį ima iš čia.
viskam. Tai sakė, žvejojo ir pagavo žuvį. Ir aišku paleido ją, nes čia nieks nevalgo mėsos jokios. Ir klausė, ar aš mėgstu žvejot, kaip ir visi lietuviai, nes sakė, kad visi lietuviai mėgsta žvejot. Nes tas pilietis, kuris čia buvo atvykęs, taip sakė. Tai aš nežinau, labai keista, kad lietuvis atvarė į Indiją su meškere, ar čia nusipirko meškerį ir kažkokiam vandens telkiny dirbtinai iškastam ajurvediniam centre gaudė žuvis. Negaudė, bet ir pagavo dar. Nenustepčiau, jeigu čia buvo tas vyras atvažiavęs iš vienam gale Kablys laidos. Jam tai atrodo, kad visi mėgsta žvejot. Jau toks susireikšmės 20 metų tą pačią laidą veda. Čia turim biblioteką. Šiaip pasiėmiau šią knygą apie ajurvedą. Tai galvoju, pasiskaitinėsiu, kad jau čia ajurvedinių gydymų užsiemu, tai pavartinėsiu. Tai pasiėmiau kažkokias 4 dienas ir tokia neplona. Ir beveik jau baigiau skaityti, gal šiandien pabaigsiu net. Man kiek užkabino. Jeigu kažkokie klausimai ajurvediniais klausimais, ajurvedos tema, tai rašykit komentarus, atsakysiu. Gal. Spaudimo matuoklis tai toks senovinis atrodo, bet čia viskas autentika yra, tai dar geriau, ypač tokiam biškį hipochondrikui kaip man, tai aš tai nesuprantu, kiek ten to spaudimo rodo. Jinai kiekvieną dieną pamatuoja, sako, gerai viskas, very good. Ir gerai tai gerai, man tinka. सर्वे जना सुखिनो भवन्तु, सर्वे सन्तु निरामयाः। Na kągi, paskutinis mano gerimo rytas. Jau dozės nebedidino, vėl 2 kartojau. Kaip suprantu, jau net jeigu savaitę geri, nes savaitę maksimumas būna, tai nedidina.
Tas tipo 2 kem lieka visą laiką. Šiaip jau buvau nusiteikęs 300 gert, nes galvoju, kad didins dar 60, bet gal ir gerai, kad nedidino, nes jau šitos 2 kem jau aš vienu įsivertimu negaliu išgerti, jau reikia tą paskutinį tokį įkvėpti ir damušti. Nežinau, kaip būtų su 300. Turbūt išgerčiau, bet jau nežinau, kas tada darytos. Šiaip tas 2 kem dar labai gerai viskas vakar praėjo. Vieną kartą ryžių tos košės suvalgiau ir buvo gerai ir energijos, ir nesilpna, biškį papykino kažkurio metu. Bet šiaip norma. Po 5 dienų gėrimo sviesto gyvi. Tai čia aš dabar esu Gygi D'Agostino. Šitą vakarą vakarę sugalvojau. Negalėjau nepasidalinti, žiauriai geras bairis. Aš vėl kaip baltas žmogus. Ne ta prasme, kad baltai apsirengęs ar baltodis ar išbalęs, bet kad jau šiandien nebegėriau gy. Valgiau pusryčius ir dar pataikiau ant dosų. Tai dvigubai nauda. Šiaip dar daktarė siūlė, kad jeigu ryte atsikelsiu ir jausiu, kad galiu gert, tai dar gert. Nes tipo, kuo daugiau geri, tuo geriau ten giliau nueina. Tai atsikėlė ir tai pagalvoju aš apie tą gy. Ir pirmas rytas buvo, kai jau galvoju, nebenoriu. Nes vakar visą dieną pagalvojus apie tą sviestą, tai vis supykindavo. Tai 5 dienos yra toks jau geras rezultatas. Nes daug kas sakė, ties 3 dienom jau atsirašo ar 4. Galėjau mušti rekordą, nes yra 7 dienos maksimumas ir sakė, tik vienas žmogus yra tą pasiekęs, bet ne tam aš čia esu. Tai va, šiandien jau normalus maistas. Masažai, procedūros, net sulčių gavau, nežinau kokios. Negaliu pasakyti skanius. Guava kažkas. Man tinka bet kas su skoniu, kas nėra vanduo ir sviestas. Kągi, turim normalius pietus. Kokosų čatnis, moliūgų karis, čia nežinau kas, čia pupos kažkokios ankštinės, mylimieji ryžiukai ir paskos. Ką skanaus man? Ačiū. Pagausiu. Čia ryžių virimo vieta. Autentiškiau negali būti. Gal ir neskaniai atrodo, kai valgai su rankom visą maistą, bet patikėkit, ant kiek skaniau. Pagalvokit, kodėl žmonės taip mėgsta picas valgyti, kodėl taip mėgsta. Nu ne visi, bet labai paplitęs dalykas, pica. Nes su rankom dažniausiai valgo žmonės. Už tai ant tiek skaniau būna. Jūs pabandykit patys kažką namie su rankom pavalgyti. Užšepit tą maistą, jau iš karto organizmas tada
pradeda receptorius kažkokius gaminti, kad čia tas bus, skanu bus. Ir čia visas procesas prasideda su pirštais ir baigėsi. Nu, žinot, kur jau baigės tualete, viskas baigės. Čia va vyksta masažai. Nėra labai patogu ant šito gulėt medinio stalo. Ypač su mano figūra kaulinė. Tai aš net paprašau, kad ten po uodegikauliu pakištų dar biškį pagalvėlę, nes žiauriai brūžinas. Tada po masažo šiandien varysiu, jau vieną masažą turėjau, dar po pietų vieną varysiu ir tada į šitą sauną. Čia uždarys, čia galva išlys. Ir bandysiu išprakaituot, ką tengi surinko, akumuliavo kūne mano. Reikia viską išstumt per visus galus. Tai šiandien rytoj per odą vyks valymasis. Einam iš arčiau pažiūrėt, kur čia tie lietuviai žvėjojo, neva. Yra žuvelių mažų. Ir ne visai mažų. Ką šiandien procedūra tokia linksma diena, nes gaunu masažus. Masažai čia beveik dabar visą laiką bus, bet ir gaunu valgyti kiek noriu. Ne tai, kad anksčiau ten nedadėdavo, jeigu paprašydavo, bet dabar šiandien va dar desertą gavau, tokią saldžią košę čia su riešutais ir razinom, kad sukelt kapą došą mano skrandį, nes kapą atsakinga už viršutinę virškinimo dalį. Čia jeigu apie došas pradėsiu aiškinti, tai nežinau, 2 valandų neužteks video. Tai žodžiu, šiandien pasmalyžiaut biškį gaunu. O rytoj 6 ryto dar masažas, ta garo dėžė. Šiandien dar parodysiu gal ją. Ir paskui girdis mane pienu ir kažkokiu specialiu vandeniu, kad vemčiau. Ir ką gy surinko, irgi išvemsiu iš skrandžio, iš mažojo žarnyno, net iš didžiojo žarnyno turėtų pareit. Sakė, matysiu ten dalykų, nesuvirškinto maisto, toksinų, visko, nu žodžiu. Iš visur, kur surinko ką. Įdomu. Bet juokinga yra, kai daktaras sako, tai va šiandien rytoj gali pavalgyti saldžiai, ką nori, kažką tai sako, čia duosim biškį, bet jeigu ką, tai gali kokių saldainių kažką tai valgyti. Kur daktaras skatina valgyti kažką saldaus, nu kad tą vat kapo došą ten sužadint labiau. Aš toks, nu gerai, galiu bananų, aš noriu kažkaip pasilgau, nevalgiau čia bar tas gydenas. Ne, bananų ne. Kažkaip jie ajurvedai tų vaisių žalių, ir apskritai žalių daržovių, nu tipo nepataria valgyti. Vaisius dar, bet daržovės tai iš viso jie žalios, ne. Daugumai netinka, tipo kažkaip tais. Tai taip keista. Saldainius jo, valgyk šiandien rytoj saldainius, bet bananą, nu geriau nevalgyk. Bananą, ne čia, per mažai saldus. Čia kaukių reikia ne užterštumui, o tiesiog dulkiam
Sako, reikia imti, kur daugiausiai baltumo turi. Šitas, man Ai. Aš nesuprantu, kaip taip yra, kad kelintą kartą išsirenku atvaryti karščiausią vietą. Dabar Indija, iš visos Indijos, čia yra karščiausia. Būtent, vat šitoj valstijai čia. Žiūrėjau orus, laikraštus skaičiau, tai va čia, į tą miestą, kur atskridau, kur artimiausias Kožikode. Čia už 1,5 valandos kelio. Čia ten nėra miesto jokio. Tai yra karščiausia dabar Indija. Nežinau, kaip taip gaunas. Praeitą kelionę ten į Rišikešą nuvariau ant +40. Dabar čia. Ai. Čia virėja. Mūsų virėja. Šitaip labai šypsos daug, man patinka. Aš ir čia visiems šypsos. Bet vyrai labai juokingai atsako tokie. Nežinau net kaip parodyti, labai juokingai. Eina rimti vyrai, aš nusišypsau, tiesiog palinksiu galvą ir jie tokie. Okei. Tai va, karšta. Bet tokie jau pasirinkimai prasti. Orų prognozių, kadangi nesieku, tai taip ir gaunas. Kaip man sekės atidaryti arbūzą su šito miniatiūriniu peiliu, kurį turiu, va tai va. Čia bandžiau per pusę perpjauti. Tai va tai va, per pusę galas. Dar bananą pasiėmiau slapta. Aš nesakysiu, jeigu jūs nesakysiu daktarui. Nes rytoj vėmiu ir nieko negausiu valgyti. Tik tais ryžių vandenį kažkokį tais. Tai gal ir bananą galiu sau leisti. Nors dar šiandien daug gausiu valgyti. Bet niekad nebus per daug bananų ir vaisių šiaip. Nu, ragaujam. Iš vaizdo ir traškesio sprendžiant, kad bus neblogas. Toks neblogas. Nėra blogas, bet nėra ir geras. Lietuvoje žiemą tokį gavus, tai sakytum, vaiktų savo kaip gerai. Bet čia tai 6 iš 10. Nu gerai, dabar pasiėmiau kitą pusę arbūzo. Čia kita pusė. Kai tai perpjau, tai kyla balas iki 7 iš 10, nes čia buvo pats centras šitoj pusėje. Tai saldesnis daug. Ačiū už dėmesį tiek šiandien arbūzo apžvalgoj. Iki kitų kartų. Tai buvo tokiam sarkofage 10 minučių. Praėjo 5 minutės ir realiai bėga prakaitas nuo manęs, nežinau kodėl filmuoju šitą kartą, bėga prakaitas kaip, nežinau, dušai ant stipriausios srovės piltum. Jokioj pirtyj, nors aš pirtyse lankausi ir gan dažnai tokio efekto neturėjęs, ypač taip greitai. Po 10 minučių turim tiek skysčio. Buvo sausa. Ir dar nulis panašiai tiek. Reikia atvėsti. Nu, būkit. Ką, po saunos taisyklės eit pailsėt,
pusę valandos, jokio dušo, jokio miego. Kažkodėl jie labai dieną neleidžia miegot po visų procedūrų. Apskritai pietų miegas kažkaip ajurvedui toks dalykas. Pusę valandos poilsio, tada dušas, tada popiečių užkandis. Aš gausiu spurgyčių pavalgyti. Ulundų vadai. Mano mėgstamiausias maistas, vienas mėgstamiausias. Čia Indijoje. Labai gerai, kad čia ir Indijoje yra Amazon ir viską pristato čia vietoje. Dabar atspėkit, kas čia yra. Pabandykit atspėti iš formos. Ne, neatspėjo, tai ne dūrienas, o ukulėlė. Bandysiu išmokti kažką pagrot, kol čia būsiu, jeigu kažką tais gali. Man rodos, mano sugebėjimams užteks. Turiu 2-3 savaitės dar. Žiūrėsim, paskui kažką pagrosiu, tokie išvykimai. Kokį nors Gytį Paškevičių, tokia baladė išvykimo. Skanaus. Nesakykit, kad nepavydit. Gerai būtų ir Lietuvos ligoninėse tokį maistą gauti, ne? O ne duoną su šlapenka. Ne, nu gerai, yra ir normalaus maisto ligoninėse. Šiaip tai čia visur ryžių laukas šitas visas. Ir jau jie pageltė, reiškia, nebelaistė. Ko laisto būna žalio, kai jau nebelaisto, reiškia, duodate jiems savaitę kokią padžiūt, jau prieš nuėmimą derliaus. Tai sakė, jau berods čia nuėminės gal savaitės bėgi. Tai gali būti čia daug judesio ir dulkių ir visko. Gal reiks eit padėt. Gal ir ne. Patys tvarkys, bet šiaip įdomu būtų ryžių derlių nuimt. Ten dar palikta žaliuoja, nežinau, gal ten ne ryžiai, bet turbūt ryžiai. Gal ir kita veislė ilgiau laista. Gamina stringus masažui. Nes realiai po kiekvieno masažo ten tokie merliniai tiesiog užriša per juosmenį ir per užpakalį. Ir jau išmeta aišku juos po kiekvieno masažo. O masažai tai 2 per dieną, o žmonių tai yra. Tai nemažai reik merlės priviniot. Man nesvetima ta merlė. Aš dar užaugęs be pampersų su marliniais stiklais, tai man toks sava ta medžiaga. Čia dar kažkoks auga vaisius. Gal nesimato, raudoni tokie ir žali kitur. Man rodos, kad tas prieskonis nutmeg, nežinau kaip lietuviškai, neatsimenu. Tokie būna supakuoti. Nu, gal kažką žinosit. Tu nesidrovėk, niekur aš nekelsiu to video. Kad sukelt vėmimą, turėsiu išgerti kokias 4-6 stiklinės pieno. Paskui dar vandens kažkokia su medicina ir paskui dar druskos su vandeniu. Ir tada automatiškai varysiu.
Ką sėkmės man. Nemanau, kad šitą registruosiu vaizdą. Trečią stiklinę, tikras čempionas. Kokia 20 stiklinė vandens su druska. Pusę kibiro beveik privėmiau. Važiuojam toliau. Ačiū, kad žiūrit. Nu ką, sveiki sugrįžę. Tiksliau, čia man reiktų sakyti sveikas sugrįžęs. Nelabai gal kažką ten pafilmavau tam procedūriniam vamalų, bet nebuvo, kada reikėjo gert ir vemt ir vėl gert. Tai pradžiai geri pieną, nežinau kiek sugėriau, kažkoks kaip per rūką dabar visą tą procedūrą atrodo. 7-8 kokias stiklinės pieno. Paskui duoda kažkokį su žolelėm vandenį, tada vanduo su druska. Ir šiaip turėtų, jau čia kai atsiranda geri ir automatiškai pas mane skrandis ten pilvas išsipūtė, jau skauda visiškai. Jau jaučiu, kad čia stovi, negaliu niekaip, nepramušu jam. Biškį tik pirštus įkišau ir pasileido. Ir vis laik su pirštais realiai turėjau laikyti liežuvį. Kažkaip neatsidaro pas mane, nežinau, užsiblokavę ir viskas. Ir negalėjau automatiškai pravemti. Tai pirmą prasivėmimą pasidariau, tada vėl geri pieną. Tai nežinau, visumoj tai per tos 4 raundus kokį 10 stiklinių pieno turbūt sugėriau. Apytiksliai. Su tom žolelėm vandens ten bele kiek irgi panašiai. Ir paskui berods 4 ar 5 vėmimus darėm, tai paskui vanduo su druska jau pabaigė. Realiai ką turi ten išvemti, nu visokius brūdus, tipo, kur prilipėt. Tai buvo pas mane, matęs tokie geltoni žali. Gal ne tiek, kiek daktaras tikėjos, bet paskui į kambarį grįžus dar ir ant tualeto pasidėjau ir dabar dar pasidėjau, nes vis tiek visko nespėjau išvemti, nukeliauju kažkiek į žarnyną. Bet apart to tai jaučiuos labai lengvas dabar ir jau valgyt noriu, aš šiandien valgyt negausiu, gausiu tik tais ryžių vandenį gert, nuovirą. Tada rytoj tą ryžių šliurpalą, kaip supratau, jau gausiu. Ir paskui trečią dieną ten kažką jau normaliau. Tai va. Išvalymas tęsiasi. Ką aš čia derinu gitarą, kad galėčiau kažką groti išmokti ir atkeliavo mano pietus, pusryčiai, viskas, vakarienė, priešpiečiai. Jeigu iš arti labai žiūrėsi, tai galima net matyti, kad ten yra maisto. Toks. Kai žinot, ryžius išverdat ir tą vandenį geriat. Nežinot, tai rekomenduoju nebandyt. Druskos. Nors šiaip tai šiandien išgėrus kokias 8 stiklinės druskos vandens nelabai aš jos noriu jau. Ką, pasistiprinam ir toliau grojam.
Jau pirštai va tokie vat po pusės valandos